Iki didžiausių ir gražiausių metų švenčių liko visai nebedaug. Daugelio namuose jau spindi žalias karis, šeimininkės dažniau pagalvoja apie kūčių stalą. Didžiausioms metų šventėms prieš gerą mėnesį pasiruošę turgaus prekeiviai gali papasakoti ne tik apie miestelėnų dovanų idėjas, namų puošybos tendencijas, bet ir šventinio stalo patiekalus. Anksčiausiai apie artėjančią šventes ima signalizuoti mirksinčios girliandos. Šiemet pirkėjai jas renkasi itin atidžiai. Praeitais metais visi vienodai puošės, bet šiais metais visi nori išskirtinai. Mano kaimynas taip pasipuošęs, aš noriu išskirtinumo. Čia va ta labai graži tendencija vyksta. Tai kiek rūšių visokių lempučių turit, kada nors skaičiavot? Nu, mažiausiai virš 50. Pasak ponios Rūtos, namų puošimo darbai dabar pačiame įkarštyje. Ir kaip rodo praktika, vyks iki pat naujųjų. Nes būtent iki to laiko aktyviausiai perkamos lemputės ir kiti šviečiantys šventiniai elementai. Panevėžio centrinėme turguje dar netrūksta ir ieškančiųjų dovanų, kas populiariausia pasakyti sunku. Tačiau rankinėmis ir piniginėmis prekiaujanti ponia Gitana sako, kad piniginė visuomet vertinga dovana. Tačiau reikia žinoti ir kaip tinkamai ją dovanoti. Piniginės nuperka, kaip ir visada, tokias nėra labai brangios jos. Nu, gali pasirinkti pagal išgalis. Tai tiek. Moteriškas gal labiau raudonas perka, arba ten dar ir žalia šiemet dar tokias irgi madingas spalvas. O vyriškas tai juodas pagrindė, juodas rūdas. Ar gerai piniginė yra dovanoti? Reikia dovanoti ne tuščią piniginę, reikia įdėti arba loterijos biletą, arba kažkiek tai pinigėlių. Bet kokia dovana gera, jeigu ji dovanojama su meile. Kolegiai antrino ir apatiniu trikotažu prekiaujanti moteris. Anot jos, tokioms dovanoms vyrai skiria ypatingą dėmesį. Vyrai šiaip drąsus yra. Jie su meile ir pagarba ieško savo moterim, iš tikrųjų. Ieško ir šilko, ir šiltų halatukų, ieško, šiaip įvairių ieško, ir naktinių paprastų, ir gražių naktinukų, tikrai ieško dovanų. Vyrai drąsus. O štai kai kurie prekeiviai sako jaučiantys ir tai, kad namo švenčių sugrįžta ne tik vaikai, bet ir anūkai. Pirmelis va tokius červinis vadinamos, grybukai červinis va tokius perka pagyvenę žmonės ir laukia anūkant naujų metų, kaip ir aš. O tai sakykit, perka dovanom ar tiesiog tam, kad... Ruoši stalui, matomai. Ir jeigu jau apie šventinį stalą, tai pasidomėjome, ko ieško ir ko pirkėjai jam turguje gali rasti. Žasytės, antis ir vištos naminės, broileriai. Škidainių rajoną. Jūs patys auginat? Patys, jau 19 metų. Kokia žuvis populiariausia, be kokios neįsivaizduojam to kalėdinio stalo? Jūros lydeka arba filė žuvies. Čia yra populiariausia. Čia populiariausia, silkė, skumbrė, rūkyta. Pačios populiariausios, jūros lydeka, rūkyta. Jie perka labiausiai. O tai pasakykit, ar mūsų šeimininkės, pavyzdžiui, silkė mėgsta su galvom renkasi, ar jau dažniau filė pritingi? Pagrindė su galva. Su galva. Nu, natūralios silkės su galva, jas į turgų ateina vis tiek augesnės moteris, jos mėgsta nuo senų laikų su galva. Be įvairiausių vaisių ir daržovių, tai stalas neįsivaizduojamas. Jūs prekiaujat grybais, tai pasakykit, kiekgi jie, ar populiarūs, ar ieško ir ar šiemet turit ką pasiūlyti? Nu, turim patruputį, yra šilbaravykių, baravykus. Šiemet baravykų mažai buvo, tuo išpirko, o dabar šilbaravykių yra. Biškį pasimarinavę turim džiuvintų, nu, populiarūs grybai. Grybai turi būti džiuvintis su... tais virtinukais labai susilkę mėgsta. Nu, džiuvintas grybas, tai kūčių pirmatinis patiekalas. Atradome ir spanguolių kisieliui, ir kūčiukų. O prekybininkai sako, kad didžiausio pirkėjų bumo tikisi likus porai dienų iki kūčių. O šventinė prekyba turėtų tęstis iki pat naujųjų.